Labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Svarbiau būti savimi, negu kad tave suprastų. Kadaise yra sakęs vienas įtakingiausių lietuvių kompozitorių Feliksas Bajoras. Kompozitoriaus nuoširdų įsitikinimą šia mintimi įrodo ir jo darbai. Kompozitoriaus kūrybinėje biografijoje gausybė kūrinių, formavusių lietuvių muzikinės kultūros veidą, kurių su nieko kitu nesmaišytumai. Šiandien apie Feliksą Bajorą ir jo kūrybą mes kalbame visiškai neatsitiktinai, mat kompozitorių švenčia gražią 85 metų sukaktį, kurios proga galime džiaugtis net dviem jo kūrybai skirtais koncertais, kurių pirmajame susirinkome šį vakar. Ir labai nuoširdžiai norėčiau, kad jūs savo aplodismentais, kurių tikiu šį vakar bus daugybė, pasveikintumėte kompozitorių. Visuomet nenuspėjamas, stebinantis originaliais tradicinių žanrų formų rakursais bei savitais etninės ir šiuolaikinės muzikos deriniais, nepripažįstantis kompromisų ar profaniškumo, maksimaliai reiklus tiek sau, tiek savo kūrinių atlikėjams, spalvingas ir ko gero pats teatrališkiausias lietuvių kompozitorius ir ne tik dėl savo ilgamečio ryšio su teatru, jam parašytos muzikos gausos, bet ir raiškios, skvarbios muzikinės dramaturgijos persmelkusios visą jo kūrybą. Toks yra kompozitorius Feliksas Bajoras. 70-ame dešimtmetyje jis tapo viena tų sprokstamųjų jėgų, išjudinusių konservatyvę gilaus sovietmičio sukausytos Lietuvos muzikinę tikrovę. Nuo to laiko į jo kūrybinę biografiją buvo įrašyta daugybė įvertinimų, apdovanojimų, dalyvavimų tarptautiniuose festivaliuose, na, o 2001 metais jis buvo įvertintas ir Lietuvos nacionalinė kultūros ir meno premija. Tačiau mano nuomonė svarbiausia visgi yra jo primestoms įtakoms nepasiduodanti ir nuolatos atsinaujinanti kūryba. Didelė dalis jos tapo chrestomatiniais lietuvių muzikos pavyzdžiais, o nuostabiausia, kad iki šiol kompozitorius ne tik nuolatos rašo muziką, bet ir atsinaujina. Paties Felikso Bajoro teigimu, šiandien jo rašoma muzika visiškai kitokia, nei daugelis kompozitorių pažįstančių iš ankstesnių laikų galėtų tikėtis. Šio vakaro programa tai savotiška kompozitoriaus retrospektyva, o ją paruošė nemažiau lietuvių muzikai atsidėję atlikėjai. Tai Vilniaus miesto savivaldybės Švento Kristoforo kamerinis orkestras, orkestro meno vadovas ir dirigentas Modestas Barkauskas, kartu su kameriniu choru Aidija, choro meno vadovas Romualdas Gražinis, nacionaliniu Mikalojus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos choru, meno vadovas Romualdas Gražinis, chormeisterė Gitana Trimirkaitė ir soliste sopranu Simona Lemo. Na, prie dirigento pulto šį vakar mes matysime dirigentus Modestą Barkauską ir Romualdą Gražinį. Tačiau labai svarbu paminėti, kad šio labai gražaus Felikso Bajoro kūrybos vakaro iniciatorius tai orkestro garbės dirigentas maestro Donatas Katkus. Ačiū, maestro. Puikiai pažįstamas Švento Kristoforo kamerinis orkestras, tai ribų nepažįstantis muzikos kolektyvas, neretai koncertuojantis tradicinėse ir netradicinėse, tikėtose ir netikėtose erdvėse. Jis siūlo klausytojams ypatingai platų repertuarą nuo baroko iki netikėtų muzikinių eksperimentų ir netgi kur kas daugiau. Tai daugelis, manau, pripažins ir sutiks, kad vienas universaliausių ir žaismingiausių Lietuvos orkestrų. Jis laukiamas svečias geriausias Europos koncertų salėse ir, kas svarbiausia paminėti, kad jis yra nenuilstantis naujosios lietuvių muzikos interpretatorius. Na, o daugiau nei 30 koncertų kasmet surengianti idėja taip pat ypač rūpinasi šiuolaikinės lietuvių muzikos sklaida. Choro repertuarą sudaro muzika nuo grigališkojo choralo iki 21 amžiaus kompozicijų. Jaunatviškas, unikalius skambesių pasižymintis ir nuoširdžiai klausytojų pamėgtas choras nenutrūkstamai rengia ir pristato naujas lietuvių ir užsienio kompozitorių kūrinių programas. Kartu su šiais kolektyvais šį vakar paskutiniame kūrinyje pasirodys ir nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos choras, tai jaunas, gaivus ansamblis jau spėjo sudalyvauti daugelyje prasmingų lietuvių muzikos atlikimų. Na, o šį vakar taip pat išgirsime ir talentingą jaunosios kartos solistę Simoną Lemo, kuri 2015 metais baigė profesorės Irenos Milkevičiūtės dainavimo klasę. Šiuo metu ji aktyviai bendradarbiauja su įvairiais muzikos kolektyvais.
Simonos Lemo repertuaras driekiasi nuo senosios prancūzų kamerinės muzikos iki įtaigiai perteikiamų šiuolaikinių autorių opusų, kuo galėsime įsitikinti ir šį vakarą. Taigi daugiau jau ir nebeversdama jūsų laukti, noriu pristatyti pirmąjį vakaro programos kūrinį ir iš kartai premjera. Tai beje šviežiausias vakaro opusas, atskleidžiantis daugiau pastarųjų metų Felikso Bajoro kūrybinės vizijas, 2012-2014 metais komponuotas kūrinys Iš ten. Nors rašyti jis baigtas prieš 5 metus, tačiau tik šį vakarą jis pasirodys tikruoju skambančios muzikos pavidalu. Taigi jūsų dėmesį Feliksas Bajoras Iš ten atlieka Švento Kristoforo kamerinis orkestras, diriguoja Modestas Barkauskas.
Daugelis šio vakaro programos kūrinių buvo parašyti per pastaruosius 30 metų. Tai yra kompozitorių jau grįžus iš Amerikos, kur praleido kelerius metus, Lietuvai jau esant nepriklausomai. Tačiau vienintelė pjesė menanti kiek kitą laikmetį, tą lietuvių muzikai, drįsiu pasakyti, legendinį 70-ąjį dešimtmetį, tai Intermezzo. Nedidelė pjesė styginiams parašyta dar 1966 metais. Tačiau kas įdomiausia, kad pasirodo, iki šiol ji dar nebuvo atlikta, taigi tai bus dar viena premjera, kurios, man paskaičiavus, teko laukti 53 metus, tad tuo iš tikrųjų darosi tik dar įdomesnė ir svarbesnė. Iškart po to dar viena vakaro premjera. Feliksas Bajoras kompozicijos studijas baigė tuometėje Lietuvos valstybinėje konservatorijoje, kompozitoriaus ir vieno įtakingiausių lietuvių kompozicijos dėstytojų Juliaus Juzeliūno klasėje. Tiesa, pats Feliksas Bajoras tvirtina, netęsęs dėstytojo kūrybinių idėjų kaip tik, skirtingai visą gyvenimą kūryboje daugiau dėmesio skyręs ne harmonijai, o polifonijai. Tačiau šiandien šį dedikacijų vakarą dar viena koncerto premjera, tai dedikacija Juliui Juzeliūnui. Jūsų dėmesio į Švento Kristoforo kamerinis orkestras diriguoja Modestas Barkauskas.
Taigi koncertą prates Donato Katkaus ir Švento Kristoforo kamerinio orkestro iniciatyva užsakytas Felikso Bajoro kūrinys Ženklas sopranui ir styginiams. Ši kompozicija parašyta tragiškai sovietmečių žuvusio KGB neįtikusio poeto Mindaugo Tomonio tekstu ir yra skirtas jo atminimui. Mindaugą Tomonį ir jo šeimą pats kompozitorius Feliksas Bajoras pažinojo asmeniškai, poetas buvo Felikso Bajoro mamos mokinys, jai mokytojaujant Kaune. Mindaugas Tomonis, giliai filosofiškas kūrėjas, studijavęs šventąjį raštą, filosofui Manuelio Kanto, Friedricho Nyčės, Antano Maceinos Vydūno darbus, o rašymą laikės tiesiog savo gyvenimo būtinybę. Tomonio eilėse atsiskleidė priešinimasis totalitariniai sistemai ir pačiai prievartos idėjai. Jo kūryba ženklino idealistinės pasaulėžiūros atgimimą sovietinėje Lietuvoje, poeto mirtis dėja buvo ypatingai skaudi ir mislinga. Felikso Bajoro ženklas – tai gedulinga muzika, rezistencijos aukoms, atkurianti siaubingą nuo meto dvasinę tikrovę. Tomonio poezijoje gausu egzistencinių įžvalgų, krikščioniškos pasaulėjotos. Feliksui Bajorui rašant ženklą visos šios temos ypatingai susišaukė su paties kompozitoriaus kūrybinėmis vizijomis. Ženklo muzikinis tekstas – tai tarsi pastakalija išauganti iš kelių intonacijų. Kūrinį pradeda tarsi liūdnas praeities prisiminimas, vėliau plėtojamas dramatiškas epizodas, nutrūkstantis netikėtai, tarsi atodusis. Solistės partija savo ruoštų – tai tylioji kūrinio kulminacija atverinti kitokio gyvenimo matmens perspektyvą. Jūsų dėmesiui Felikso Bajoro ženklas sopranui ir styginiams atlieka Švento Kristoforo kamerinis orkestras, sopranas Simona Lemo, diriguoja Modestas Barkauskas. Thank you.
Thank you.
pas mane. Į amžiną tylą gulėsime smėlyje vėjo upėje. Išties, bravo kompozitoriui, bravo solistei, bravo orkestrui ir dirigentui. Dar noriu priminti, jog kūrinyje perkusiją girdėjote Saulių Astrauską. Jis pasiliks ir paskutinio kūrinio atlikimui. 2005 metais, minint vyskupo poeto Antano Baranausko 170-asias gimimo metinės ir Anykščių miesto 565 metų sukaktį, nuskambėjo kompozitoriaus Felikso Bajoro kūrinio Po šituo stogu mišriam chorui, mušamiesiems ir styginių orkestrui pagal Antano Baranausko eiles premjera. Pats kompozitorius Anykščių kraštui taip pat
Nesvetimas, ten prabėgo jo vaikystė, Anykščiuose gimė ir užaugo kompozitoriaus mama. Kaip yra pasakojęs ir pats kūrėjas, šiame kūrinyje jam buvo svarbiausia nesugadinti lietuvių literatūros klasiko teksto, o ir atskleisti jį, skiriant ypatingą dėmesį melodikai ir ištarmiai. Antano Baranausko tekstai čia skamba Anykštėnų tarme. Atrodo, lyg pats poetas nusileidžia ir kalba paprastiems žmoneliams. Jis kalbėjo aiškiai, paprastai, naiviai, kad paprasti žmonės suprastų. Prieš 14 metų, belaukiant šio kūrinio premjeros, pasakojo pats Feliksas Bajoras. Tai kompozicija iš Antano Baranausko poezijos kūrinių atrinktų idealistinio pobūdžio minčių, kur apdainuojama nuostabi Anykščių gamta, kalbama apie žmogaus dvasę, dievą ir per amžius buvusią Lietuvą. Na, o dabar baigiamasis, kaip ir minėjau šio vakaro, akordas, kūrinys po šituo stogu, kurį be kita ko atliks ir pirmieji jo atlikėjai kamerinis choras Aidija, prisijungiant nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos chorui, perkusija Saulius Astrauskas ir Vladislavas Šeibakas, na ir žinoma Švento Kristoforo kamerinis orkestras diriguoja Romualdas Gražinis. Malonaus klausimo! Thank you.
Kas su pažiūrėjau
šito stogu, liečia patogu. Čia kožnas žodis, širdį parodis, čia tikra širdis. Thank you.